Pietų regiono žuvivaisos skyriaus vedėjas Artūras Vaitskus pakvietė Simno gimnazijoje besimokančius Ukrainos vaikus užsukti į Simno padalinį ir iš arti pamatyti, kaip veisiami vėžiai ir įvairios žuvys. Vaikai lydimi savo mamyčių bei gimnazijos direktorės Jolantos Gudelienės apžiūrėjo dirbtinės žuvų apvaisinimo ir ikrų inkubavimo technologijas. Ekskursijos pabaigoje visi svečiai buvo apdovanoti balionais ir žuvivaisos reprezentacinėmis dovanėlėmis. Palinkėta neliūdėti ir vėliau kada nors čia vėl apsilankyti. Tikrai bus ko pamatyti. Mnoho ryb krasyvych, balshych, malinkych. Nu ką, džiugu, kad mūsų žuvininkystės tarnyba, žuvivaisos departamento pietų regiono Simno skyrius irgi prisidėjo prie vaikų iš Ukrainos edukacijai. Pažintinę įžangą padarė kaip naršinama žuvis ir tikėkimės, jei žuvininkų ichtiologų ir neišeis, tai bent žvejų mėgėjų padaugės.